Praėjusią savaitę Lietuvoje viešėjo Gruzijos parlamento vadovas Davidas Bakradzė su delegacija. Penktadienį svečiai susitikę su prezidente Dalia Grybauskaite aptarė dvišalius Lietuvos ir Gruzijos santykius ir padėtį Pietų Kaukazo regione. Taip pat buvo aktyviai diskutuojama apie ekonominį bendradarbiavimą ir galimybę plėtoti verslo ir investicinius ryšius. Esą tam yra sąlygos palankios, nes abi šalys dabartiniu laikotarpiu gali surasti nemažai sąlyčio taškų. Šios viešnagės metu svečiai iš Gruzijos taip pat susitiko su užsienio reikalų ministru Vygaudu Ušacku, dalyvavo parodos Seime Gruzijos invaziją į Rusiją atidarymę ir 28-osios Baltijos asamblėjos sesijoje, kurioje buvo siūloma priimti Lietuvos inicijuojamą deklaraciją dėl padėties Gruzijoje.